Nusprendžiau, kad noriu kalbėti su pačiais mažiausiais nuo 5 metų ir nuo tos pačios pradžios, tai kaipgi jie atsirado šiame pasaulyje. Man iš tikrųjų labai keista, kai mes kalbam apskritai apie švietimą, tai niekam nekyla klausimų, kad vaikus reikia mokyti geografijos, užsienio kalbų, istorijos, literatūros. Bet jeigu mes pradedam kalbėti apie lytinį švietimą, tada staiga pradedam kultivuoti tą baimę, nerimą, gėdą. O iš tikrųjų, tai man atrodo, tu gali mokėti 5 užsienio kalbas. Visos istorijos datas, puikiai spręsti lygtis, bet vis tiek nesijausti to pilnai įgalintu žmogumi, kuris gyvena harmoningą gyvenimą su savo kūnu. Tokia misija spektaklio. Kad tas vaikas pats pajustų tą savo atsiradimą, suprastų, kad jis yra stebuklas, kad išugdytų savyje tą pagarbą gyvybei. Pagarbą savo gyvybei ir gyvybei, kurią jis galės sukurti, kai užaugs. Tavo kūnas yra gerbtinas ir visos kūno dalys yra gerbtinos. Ir nereikia bijoti, jeigu tu žinai, kad tu turi ranką ir kad su ranka gali piešti, tai lygiai taip pat tu turi žinoti, ką ir tavo kiti organai, kitos kūno dalys gali sukurti. Visi turit kojas, kuriamis galime bėgioti, taip pat turime pėdas, kuriamis galime atsispirti dideliems šuoliams. Turime plačiau žiūrėti, ne tai, kad vien tik tais funkcionaliai, kaip atsiranda vaikai, mes turime kalbėti ir apie vertybės. Meilė, pagarba, drąsa, atjautimas, šie jausmai yra labai svarbus mažai žmogaus išgyvenimui. Taip, jie tuoj apsikabins. Ir jūs galite apkabinti savo draugą, nes apsikabinti kartais yra taip gera. Tai domėjausi gerąją užsienio praktiką, kuri rodo savo jau rezultatus, kad būtent ten, kur giliai ir nulatos aiškiai kalbama lytinio švietimo tema, tai abortų, ankstyvų nėštumų, lytiškai plintančių ligų skaičius yra ženkliai mažesnis, o brendimo laikotarpiu tai paaugliai mažiau tyčiasi vienas iš kito. Tiesiog patyčių skaičius mažesnis. O dabar galėtumėm padaryti didžiulę, didžiulę bangą, kuri prasidės štai čia ir pasibaigs štai ten. Mes atsistojus, kaip kalbėti, kaip užsienyje, nuo ko pradeda su to mažu vaiku kalbėti, kad jo neatbaidyt, kad neišgąsdint, kad kompleksų neįvaryt kažkokių. Tai pasiskaičiau visų tų metodų iš škotų, norvegų ir vis tiek nesijaučiau specialistė šitos ryties, todėl kreipiausi į akušerę Ievą Girdvainienę, kuri labai intensyviai yra domisi šitą temą, pamokas veda mokyklose, taip pat dalyvauja diskusijose su įvairiom organizacijom. Buvo labai įdomus tikrai procesas, mes ieškojom. Tai nebuvo taip, kad aš parašiau, atėjau su labai aiškiai nusprendusi, kaip tai bus, ir mes taip ir padarėm. Ne, buvo kūrybiniai ieškojimai, o gal dar taip reikėtų prieiti, o kaip iš pat pradžių, kaip prieiti iki to vaiko atsiradimo. Tai, o gal per viktoriną. Aha, pabandom per viktoriną. Gyva, negyva. Štai čia yra viščiukas. O čia akmuo. Kuris iš jų yra gyvas? Tada pabandom gal iš toliau, iš sugriaudami, pasakodami apie tuos mitus, kurių susigalvoja suaugusiai, lyg ir šiek tiek pasityčiodami iš tų mitų, nes vaikai, manau, šiuolaikiniai vaikai jau tikrai nebetiki, kad juos atnešė gandras. Tikrai vaikai jie žino, kad jie atsirado iš pilvuko ir mes tiesiog pagilinam žinias, o tai kaip tam pilvuke atsirado tie vaikai? Melionas ir kartais kūdikis gali pradėti žagsėti mamos pilve. O mokat žagsėti? Subtilius, intimus dalykus pasakome per šešėlių teatrą.
pagrindinis pasakotojas taip pat neatsitiktinai pasirinktas. Kalbėti šią jautrią temą neužtenka aktorinių sugebėjimų. Na, kad vis dėlto tai turėtų būti žmogus, kuris turi pedagoginę patirtį. Todėl pasirinkau žmogų, kuris būtent su tokio amžiaus vaikais ir dirba, tai aktorius, pedagogas Vytautas Gasiliūnas. Taiginis žmogaus pažinimas. Jau! Jau nusprendus būtent statyti šį spektaklį, aš žinojau, į ką aš veliuosi. Ir aš žinojau, kad tikrai bus visokių nuomonių, tikrai bus labai daug baimių, kaip ir po pirmų pasirodymų buvo pora mokytojų, kurios atėjo ir po to kalbėjome su jo ir sako, mes labai bijojom ateiti. Mes nežinojom, kas čia bus, nežinojom, ar iš vis eiti. Tai labai gerai, kad jos atėjo ir sako, ačiū Dievui, kad mes atėjom. Kaip čia viskas gerai, kaip vat, būtent vaikams pritaikyta forma ir labai daug žinių jai gauna. Ir tai yra tikrai spektaklis, kurio visai nereikia bijoti. Taip pat buvo vienas tėtis, su kuriuo aš nekėjom. Labai keista, nes iš tikrųjų tos temos, kaip ir kalbėjom su Jeva Gerbainienė specialistė, kad šitos temos ypatingai vyrai vengia. Na, vis tiek pradeda mamos kalbėti su vaikais, labiau moteris kažkaip atviriau į viską žiūrė. Bet kalbėjau su tėčiu, kuris atėjo su savo dukra, sako, labai geras dalykas, tu ateini, parodai, vaikas va pasižiūri ir jeigu jam kyla klausimų, tai vaikas paklaus. Bet sako, nėra to, kad vaikas per daug gavo informacijos, kurios jam nereikėjo. Ir sakau, tai taip, mesgi konsultavomės ir žinom, kad iš tikrųjų negalima gi vaikui pasakyti daugiau, negu jis nori sužinoti. Nes jeigu tai padarysi, tai tiesiog jie atpurtys į vaikas, kiek jam reikia, jis pasiklaus. Ir labai gerai, mes turim tą formą tokią atvirą, nes kamerinėje erdvėje vyksta spektaklis. Ir iš salės yra vaikų, kurie paklausia ir jie gauna atsakymą. Aišku, atitaikytas nu, žodynas visas ir forma tų atsakymų. Vaikai yra mūsų ateitis. Mūsų ateities publika, mūsų ateities teisėjai, gydytojai, medikai ar ne. Tai mes kiek nuo mažens į juos investuosim, tiek mes ir turėsim. Taip kad, man atrodo, pats svarbiausias teatras yra vaikų teatras.